Taip, labas rytas, sveiki visi sugrįžę į Burning Match podcast. Žodžiu, dabar yra rytas, tikriausiai logiška, nes yra taip šviesu. Ir dabar yra rytas, aš neseniai atsikėliau, nes šiandien dariau išsimiegojimo dieną. Aš kiekvieną dieną darau išsimiegojimo dieną, bet po to pavargstu nuo pernelyg daug išsimiegojimo ir darau nedamiegojimo dienas, kad, žinot, paįvairiant gyvenimą savo, kažkokiais būdais. Kažkas bando narkotikus, alkoholį, aš eksperimentuoju su miegu. Taip pat tokia pradžia. Ja. Iš tikrųjų, aš bandžiau 3 kartus jau nufilmuot podcastą. Pirmus 2 man nesigavo, aš buvau nevaibę kažkokiose kitose mintise. Laukiu, kol atšals kava, kad atsigerti. O 3 kartą viskas jau puikiai, labai gerai. Buvo be galo įdomus podcastas. Man atrodo, buvo geriausias podcastas, kurį aš kažkada buvau filmavęs per podcastų pasaulio istoriją. Geriausias podcastas Menulį, va taip. Nes Menulį dar niekas nefilmavo, žodžiu. Bet baigėsi atmintis telefoną. Ir jis apsikirpo ant 29 minutės ir, 30-os, aš tokių nekeliu, nes, come on, negali valandą pašnikėti, tai ko tu iš vis burną atidarai, ką? Jau matau, kaip vidurį šito podcastu, nežinau, ką pasakyti, bet žodžiu, teko trint fotografijas iš telefono ir aš ištryniau. Pradėjau vėl filmuoti ir vėl tas pats, nes pasirodo, jie dar recently deleted lieka folderį, reikia iš ten dar rankom ištrinti. Ištrinau tos fotografijos, žinot, ten iš Prancūzijos muziejo, to norėdui, Balzac, Dior, kažkoks ten, žaliuzijų muziejus. Tokį, kai keliauji, tu darai daug nuotraukų, kad kai pasibaigs atmintis, būtų ką trinti. Aš manau, čia vienintelis tikslas tų nuotraukų. Nes, tu net nepažiūrėjau. Tu tiesiog turi su mintim, kad kažkada kažkam parodysiu. Ir niekam nerodai. Patokyti telefoną ir pamiršti apie tas nuotraukas. Aš jaunystį buvau prieš fotografavimą iš vis. Aš galvoju, tokios meniškos sielos, ale, aš geriau atsiminsiu šį momentą. Kol jūs žiūrėsite telefoną, su kuriuo nuotrauką darote, 30 sekundžių ieškosite tinkamo rakursą ir apšvietimo. Aš išjausiu tą momentą, aš jame pagyvensiu normaliai taip, o jūs turėkit tą nuotrauką negyvą. Gerai. Tai va, bet dabar mes grįžtam ir aš nenoriu kalbėti apie tą patį, ką aš nekėjau. Ir aš nežinau apie ką aš to, ir man reikia kavos atsigerti, nes... Matot kaip, ar galima taip daryti podcastą? Aš žiovauju. Čia ką reiškia, kad man pačiam neįdomu ir kad aš nedabaigiau tai, ką pradėjau. Aš nedamiegojau savo damiegojimo dieną. Reikėjo biškį daugiau damiegoti. Tai va, dalykų jo išėjo kažkokiu ant kanalo... Daug reflektavau, analizavau save per kūrybą, daug supratau, dar daugiau klausimų atsirado, judom toliau, toks jau gyvenimas. Va, ir reikia apie kažką šiandien pašnekėti, ne? Ir gal pašnekam apie statybas. Kodėl ne, apie statybas. Pakalbam apie statybas. Aš pasakysiu, apie ką buvo podcastai, kurie neišėjo. Mes kalbėjome apie anatomiją. Labai įdomiai buvo, be galo įdomiai buvo kalbėti apie anatomiją. Ir mes kalbėjome apie banditus, apie gangsterius. O ten tai tobula. Tokių istorijų buvo. Ir apie Robin Hoodą, ir Bonnie Clyde, ir banditų istorijas, ir žodžio analizė banditų. Oi. Jūs tiek praleidot, kad jūs tik žinotumėt. Ne, šitas podcastas irgi bus geras. Ir mes kalbam apie ką, aš pamiršau, apie pastatus. Taip, apie pastatus.
Kaip atrodė pirmas pastatas? Tikriausiai pirmas pastatas buvo sukurtas gamtos, kai tiesiog sukrito vienu metu 10 medžių, va taip pat, viens ant kito ir gavosi tokia palapinė. Jie užsidėjo šakomą ir sako, va turim vigvam, vigvamą turim, davai jame gyventi. Ir pradėjo gyventi vigvame žmonės. Ir tuo metu, o tuo metu šaltoj Antarktidui, eskimosai, ne Antarktidui, bet nu, tuo metu šaltose kraštose eskimosai irgi atrado savo pirmus namus. Kaip iš vis tai buvo, kad tu gimsti eskimosu, toksai, nu nahui kaip šalta, nu nahui kaip visur šalta, aš einu namo ir jie tokie, mes dar neišradom namų. Dar būk pukais tiesiog apsuktas, dar nėra namų, atleisk seniai. Jeigu nori namų, varyk į džiunglės, ten jau medžiai sukrito labai fainai, ten jau yra vigvamas, gali, ten turim namų, bet ten šilta, ten tau nereikės namų. Bet jo rimtai, vat kaip tai atsirado. Tikriausiai pradžiai namai atsirado, o pato ten atėjo žmonės. Bet vėlgi, žmonių logika, eisiu aš ten, kur žoskai šalta, kad reikėtų daugiau gyvūnų nužudyti, bet visiškai apsiklot tais gyvūnais, tap gyvūnų. Ir kad ten gyvent, kur nieko neaugo, kur nieko nėra, kur vienintelė galima žvijot, bet dar pasiektų tų žuvų. Ir žuvis ten daro, blėt, užsidarė. Čia tikriausiai žuvis introvertai tik, kurie mėgsta akvariumus, kurie tipo, akvariumai gyvensiu, mažai vietas, aš vienas čia. Gerai, tai jo, tai skimosai, ką jie padarė, jie iškasė sniegę tiesiog urvą kažkokį. Ir tokie, nu, vat, čia ir namas, vat, čia ir namas. Ir pato vaikai tokie. Mamo, galima mum langą, o galim mes langą turėti namuose, nu, tu ką, blėt, o tada čia nebus namai, mes tada taip neveikia, mes net durų neturim, tai prasme, mes čia užsidarė, jeigu kažkas dinksta, nors vienas elementas, čia jau ne namai, mes jau neapsaugoti, o nieko. Va, bet jo, vėlgi pagalvojant, apie statybas mes pasakome, apie dirbtinius padarytus namus. Pirmieji namai, tai jo, čia buvo olos. Tikriausiai olos, kur, nu, tiesiog žmogus užėjino, toksai, čia bus televizorius, čia kilimą padėsim, nu, va taip. Įdomu, kaip atrodytų realtoris, kaip tai desteriški period lietuviškai. Prieš žmogiškas periodas. Nu, žodžiu, tas periodas iš ką po dinozaurų, tas vat, pirmi žmonės, kaip realtoris atrodė. Kur? Nu, žiūrėkit, ten turi molą vieną, už 300 km, ten kažkur prie gilino, aš sutiksiu jūsų prie didelio ažalo, ne? Ir, aišku, ten huje susitiks visų pirma, nes, nu, ažalų daug ir, tipo, nesusikambinsi, tipo. Ten tikriausiai pirma paštas pirmas buvo to, kodėl mes balandžius naudojam taip, ne? Prieš tai tikriausiai paukščiai buvo taip, kad tu paimi paukštį, tai darai jam burną ir reikia ten, aš esu prie medžio, prie kada jūs būsit, ir nuniši tą paukštį, uždarai, nuniši, ir jį pagauna kitas žmogus, atidaro ir ten aido biškį. Esu, nežinau, tai kur jūs būsit? Ai, gerai, reikia jam atgal, ir tas aidas rezonuoja vidui paukščių. Ja, vat tokia, vat, pirmas būdas nešiot informaciją, va, įrekiant į paukštį, kad jame aidas nešiojasi. Nu, tai irgi buvo ten 3G paukščių, 4G paukščių, nu, vieni ten 100 metrų daneš, aidas jau viskas išnyks. Ja, ten buvo didesnių, geresnių paukščių, kurie ilgai pralaiko tavo žinutę. Bet žodžiu, jie susitinka ten, nu, už 20 dienų ir jis parodo jam, taip, nu, va, čia ola, čia va tai įmas pas mus, čia va toks vaizdas iš olos, čia toks vaizdas į olą. Ir viskas. Aš vieną kartą norėjau nuomot studiją Trakų gatvėj, oi, Vokiečių gatvėj. Čia yra pizdės, mano manimo, nes ten alė bendrabučių tokį, kažkokį, nežinau, kas patalpas, bet ta, kurią aš namėjau filmuoti, čia man asmeniškai jinai
buvo labai jokinga, nes ten buvo metras, nu vat, nu gerai, maždaug 2 metrai, nu vat tiek. Nu gerai, vat tiek, vat tiek, vat kiek, kiek podcast'o platumas. 1080 pikselių buvo plotis ir gal 2 gubai taip pat į ilgį. Nu mažiukas, mažiukas toksai, nu tipo žiauri mažai ir vienintelį tam buvo gale sofa. O prie įmo ėjus mažiukas šulėtuvas ir veidrodis, viskas. Bendradarbiavimo mokestis 100 eurų už tai, kad tau parodė, kaip ten vyksta parodymas. Jis tipo, va žiūrėk, va čia taip atsidaro, čia įdeda raktą, reikia pasukti 10 kartus. Ten ant rakto yra tokie daliukai, kurie pasuka, nu kaip ten, tokiu ant... Ant spiralių tokių, supranti, ten dalykėlį jie turi patekti į raktą. Nu, ta prasme, jis man pasakos visokią informaciją, kurie susiję, kur jis toksai užėjęs. O tu žinoji, kad pingvinai būna, nu, susibarai tokie būriai, kas vidury sušyla. Sušyla, kai jiems šalta, pato jie keičiasi. Kiti, kurie iš išorės eina į vidurį, jie sušyla. Žinoji, vat, už ką aš moku 100 eurų? Ta prasme, už 100 eurų jis man turi pačiul, blėt, parodyti patalpas. Ir mes turim dar šachmatus sužaist, bet taip, kad aš laimėčiau. Vot, vot tiek, vot taip turi vykti tikriausiai. Nu, nu, blėt, nesąmonė. Tai vot taip tikriausiai ir pirmi realtoriai irgi atrodė, kur. Va, jūsų urvas, va, jūsų urvas, čia viskas. Ten gale tamsu labai dar. Šviesą neįsijungi, palauki 2000 metų. Tada, tada, nu, nemen žvakė aš jau atnešiu. Va. Į vienintelis pliusas, ta prasme, žiūrėkit, čia vat laužas galit uždegti ir tarsi screensaveris jis 2009 metų. Tarsi screensaveris degančių kamenų. Kaip prikolnai, na, fainai. Tai jo, žmonės pradėjom statyti sunkesnės konstrukcijas. Vėlgi, kokie dar iš pirmų buvo? Nu, banalios palapinės, jo, kur tu naudoji nukritusi medžiai, kur ko mažiau reikia kažką veikti, ne? Ne, buvo dar zimlenka, žeminėlė, žemaitė, ne, pažemelkė tokia. Žinot, kai žemė, nu, normaliam mūsų tokiam lietuviškam, sakau su tokiu, tarsi rusiškam, bet lietuviškam mūsų tokiam miške, iškasdavo vėlgi. Į apačią apstatydavo medžius, padarydavo tokį namuką, iš viršaus išlenda tik pečiaus troba. Iš kur aš žinau šitų žodžius. Bet yra tikimybė, kad aš visiškai ne vietoj jas naudoju ir mano galvo viskas logiškai skamba, o jūsų akysė maždaug toks mano posakis, kur tipo. Diplomas, knyga, stalas, batai, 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 išo. Ir jūs tokie, blėt, gera mintis, Henry. Auksinius mintis. Čia tu tiesą sakai. Būtent taip. Va, Tava, ir tokie po žemės toks namukas, daug partizanais buvo naudodamas, nes labai lengva paslėpti. Reikia tik trobą nuimti, trobą, tą vamzdį. Ir nenaudoti jo, aišku. Nes, kaip sakė mano lietuvių mokytojai, nėra namų, ten kur dūmai, ten namai. Dar vieną dalyką atsiminau, aš su ją labai stipriai ginčiausi. Ir iki šiol aš manau, kad jinai nėra teisi. Jinai sakė, kad paukščiai nėra gyvūnai, kad paukščiai yra paukščiai, o gyvūnai yra gyvūnai. Yra vabalai, gyvūnai ir paukščiai. Paukščiai jos manimo nepriskiriami prie gyvūnų. Galbūt ir žuvės nėra gyvūnai. Čia taip pat, kaip sakyt, kur yra augalai, o yra ąžuolas. Ąžuolas nėra augalas, bet yra augalai. Pušis, klevai. Bet ąžuolas nėra augalas. Gerai, parašykit man, ar tiesa, kad paukščiai. Aš žinau, kad jie iš skirtingų yra karalysčių. Bandžiau pajukauti kažkaip istoriškai, prisimenęs kažkokių karalysčių pavadinimus, bet ne vienos nežinau. Lietuvos didžioji, ne, ten kunigaikštys. Žodžiu,
Istorija, na, savo parašysim istoriją. Tai va, tai va, prašykit man, ar tiesa, kad paukščiai nėra gyvūnai. Nu, aš žinau, kad jie iš skirtingų karalysčių, kad yra, nu, karalystės, ten, nu, taip pat, ten žuvis, ten pieną auginam, nu, žau, jūs suprantat apie ką aš, nu, bet, come on, paukščiai irgi gyvūnai, gyvas organizmas, nu. Tai va. Tai va, grįžtant jo prie namų, statybų. Jo, dar anksčiau davai, piramidės. Ho, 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 ho. Daug teorijų iki šiol, kaip jas, bled, pastatė. Ir aš jau jokavau apie tai, kaip kažkoks faraonas pasakojo, kad va, mums reikia tokį dalyką pastatyti. Jam sako, tai čiagi piramidė. Ne, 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 čia ne piramidė. Čia geras būdas užsidirbti. Žiūrėk, tiesiog statom va taip, šitam, šito, šito. Bet palaukit, faraone, čiagi piramidė, čia akivaizdy piramidė, jūs bandot mūsų apipist, baig, ne, čia ne piramidė, žiūrėk, mes pastatom tokią, po to kitą dieną mes pastatom dar kitą, jūs gaunam, nu žodžiu, nu jo, tai va, piramidė. Iki šiol byloja, kaip visokios legendos, kaip tai buvo įmanoma, ar didžiai žmonės, didžiai Jovanė, blėt, ar didžiai žmonės, jas pastatė ar kažkaip, nu, nesamoningi ties, kaip tas plytas, nu, padaryt buvo išgręžę, iš ko padarė tas plytas. Man atrodo, prieš darant piramidės, kažkur kitai šaly kažką nurinko. Kažkoks jau stovėjo kitas pastatas, jau dar anksčiau kilęs nei piramidės, ir jį nurinko, blėt, ir atvežė į ten, į pastatį, ir sustatė, žinot, kaip sustato prie statybų plytos stovė, vat irgi taip sustato, kad jeigu reikės kažką vėl iš jų pastatyti, jeigu va taip gražiai čia sustatyti į piramidę, jeigu reikės, mes pasiimsim. Bet mastai nesutampa visiškai su žmogau. Nu, negalėjo žmonės taip nešiot. Arba mes kažko nežinom. Yra teorija, kad robotai yra iš praeities. Kodėl, pala, nežinau, pasakiau, turiu dabar pasiteisinti, kodėl aš taip manau, nes aš taip nemanau, bet gerai, tai ir visiškai tiesa yra, beje. Robotai yra iš praeities, žiūrėkit, ateity. Roboto frakcijos pradeda kovoti stipriai tarpusavį. Yra robotai, seno tikėjimo robotai, senatikiai, yra stačiakampio robotai. Ir tie senatikiai, jie labai linkia už, nu, už tokį, nu, tiesiog, už karą be nieko, ne, o tie naujos kartos, jie už lazerius. Ir jie labai, nu, nesutinka, vieni sako, kad mes turim uždraust lazerius ir turim kovot, kaip tikri vyrai, ne, kaip tikri robotai, atsiprašau, mes turim kovot tik, kaip tikri robotai, ne kaip tikri vyrai. Kaip tikai robotai, žinot, vienas ant nulio, vienas nulis, nulis, vienas, vienas, nulis, vienas ant vieno. Ne, negalima kovoti didesniais skaičiais. Šiaip vienas binarinė sistema yra 10. Aš žinau binarinius skaičius. Iš kur? Bibi žino. Ne, žinau iš kur, jo. Ašgi studijavau informacinių technologijų paslaugų valdymą. Mečiau trečiam kursui, nes iki to momento net nesupratau, ką aš darau ten. Ir ką aš studijuoju, ir kas yra tas paslaugų valdymas informacinių technologijų. Tai va, robotai, jie kovoja ateity, jų frakcijos kovoja, ir viena iš frakcijų sukūrė laiko mašiną, sprendė grįžti atgal ir padėti žmonėm, nes žmonės ateity nužudys tą frakciją, kuri kovoja su lazeriais. Neleis jiem naudoti lazerius. Ir tada tie robotai, kurie buvo už seną, už senamadišką, tikrą, nu, tokį, nu, tikrų roboto mentalitetą, jie išžudė žmoniją. Nu, jiem tai patogiau buvo, nes tie su lazeriais jos nužudydavo kitų atžvilgių. Va, tai tokia istorija. Va. Tai va, robotai grįžo į praeitį ir padėjo pastatyti tą piramidę. Nes kažkaip ten susiję, žinot, tas draugelio efektas. Jeigu nepastatytų piramidę, mes iki šiol neturėtumėm, nežinau, mes neturėtumėm veidrodžio iki šiol.
Nu, vat kažkaip ten, vat taip susiję, kad nebūtume išradę veidrodžio iki šiuo momentu. O veidrodis čia ką? Čia ir optika, čia ir... Ir važiuojam, ir važiuojam, ir kiek daug dalykų nebūtų dabar. Ir žmonės tokie, jes, pagaliau yra telefonas, galim pažiūrėti save. Net veidrodžio nėra. Arba į vandenį reikėtų žiūrėti tai visada. Nežinau, ar gerai aš atrodo, nu, prie upės. Arba ne, tiesiog, nu, turi namie pilną vandens kibirą, kad pasižiūrėt ryte, dantys išsivalyti. O, gera mintys išsivalyti dantys, kodėl ar tai šiandien pamiršau. Aš praktikuoju dabar rytinį dušą, kuris iš mano šūdo būklės padaro. Dalai Lama beveik. Ir labai geras dalykas. Visiems rekomenduoju, net jeigu jūs mėgat iki pusės pirmos, rytinis šaltas dušas tau ir tavo šeimai. Grįžtam prie pastatų. Mes šiandien apie statybas kalbame, apie pastatus, statybės ir pastatus, statybinės medžiagas. Gerai, po piramidžių dar buvo padaryta, dar 7 buvo pasaulio stebuklai kiti, ne, bet aš jų neatsimenu, nu, plus minus atsimenu, bet ne dabar ne apie jos. Bet piramidės buvo tas pirmas žingsnis, kai žmonės tokie, mes galim daryti sunkias konstrukcijas. Ir aš atsimenu vieną dokumentinį filmą, labai rimtas, kaip jis vadinasi, Asterix ir Obelix prieš Kleopatrą. Va, ir ten buvo dar papasakota, kad Egipte buvo liftas įkurtas. Va, ten sukūrė liftą, įsivaizduojat. Pirma traukiamųjų mechanizmų sistema, rečiak, blėt, kaip po šitas dalykas, už kurį, ai, iš tą paaiškins, visi rašys bibis. Henry to apie bibį šneki. Čia, vat, kai, žodžiu, rai, tai, tai va, ir sunkesnis konstruktas, liftas, jo, liftas. Va čia, čia tai, suprantat, vat, viskas, nieko geriau nei liftas, mūsų namams jau neatsitiks niekada. Jūs pasakysit, balkonas, geriau laukia, suprantat. Tikram laukia, ne ten, kur mašinus važiuoja. Nu gerai, miške aš balkonas, nu, jo, bet liftas. Liftas. Papasakot man, ką geriau galima padaryti namams. Kondiškė pasakysit, ne. Gerai, tu turi kondiškį, kad atsivysint po to, kai tu kiam aukštų praėjai, pešiom iki savo namų. A, aš tu norėsi atsivysint, ar tu norėsi mirt nachui? Paklausk savęs. Ar norėsi, kiekvieną rytą atsikėlus, paklausk savęs, ar norėtum mirt nachui? Henry, aš gyvenimo mokykla. Žinot, tas gyvenimo mokytojas, kuris sako, atsikelk, padėkok savo už dar vieną pragyventą dieną, palinkėk savo nustabios dienos. Ne, atsikelk ir pagalvok, ar nori nachui mirt šiandien? Aš du toriu, nenori, tada... Pizdink, dirbk. Dirbk ir sukis savo gyvenimu. Vat. Jo, visi, kas dar galvoja, kad mes sukursim sektą ir viskas bus įbis, dar pagalvokit po šitų išreiškimų, nes galbūt mes dieną kartais taip pradėsim. Pagalvok, ar nori šiandien nachui mirti. Jeigu nori, nieks tavęs nelaiko. Štai yra šautuvas. Tik sumokėk iš ankstų užkulkas. Gerai, reik. Jau atšalą kavytę, bet kol kas kaip yra įnasi normaliai. Vau, vau. Grįžu back on track, vis dėlto moku. Aš jau bijojau, aš tikrai jums prisipažinsiu, aš bijojau, kad aš jau negalėsiu daryti podcastą. Aš galvojau, kad aš nejukingas. O pato atsikėliau, paklausiau savęs, ar noriu aš nachui mirti, ir aš toksai, ne, aš noriu podcastą įrašyti. Ir man vidinis balsas sako, pašal nachui. Nu, kažkaip nesusišnekam. Žodžiu, tai va, daugiau, geriau už liftą jūsų namams nieko nebuvo ir nebus. Niekada, viskas. Liftas, viso. Jeigu, jo, jūs pasakysit, nu, koks nors Elon Musk'o vamzdis, kuris tave įčiulpė neten, arba koks nors kitas įkiltuvas, kažkokia katapulta, blėt, ne.
Ne, čia yra patobulinimas, čia bus lifto patobulinimas, čia bus liftas 2.0, viskas. Jį vadins kitaip, aišku, nes mes tokie, jeigu planetai gyvenam, visi nori savo pavardę kažką pavadinti. Tai podcast, pavyzdžiui, tai liftas vadinsis kitaip, jis vadinsim Bronislavas, nežinau, kažkaip. Turit namė Bronislavą, jo, mūsų Bronislavas, elektrinis, ant saulės baterijų Bronislavas. Tai va, grįžtam prie pastatų. Pirmi pastatai buvo vieno aukščio. Logiškai, labai logiškai, jie buvo, net sakyčiau, pusė aukšto ir daugiau eidavo į apačią. Nors jis bėga. Gerai, ir įdomu, kada atėjo ta mintys. Gerai, jie buvo vieno aukščio, bet nebūtinai žemės aukštį, nes yra namukų ant medžių. Nebūtinai ant medžiom kažkių pakilų, gal 2 metrų, kur, pavyzdžiui, ten Amazonijos džiunglėse, dar kažkur, nuo visokių gyvačių ir kitų aligatorių ir komodo gyvatė su kojom. Komodo gyvatė su kojom, jo, tai didelė. Tai, beje, įdomi istorija apie komodo gyvatę su kojom. Komodų, nu, žodžiu, jūs suprantate, ką aš apie šią labai didelę, tą didžiausią pasaulyje. Nu, ta gyvatė, bet su kojom, suprantat jūs mane, suprantat. Tai va, vienas čiuvas Rusijoje, tikra istorija, nu, nes internete perskaičiau, labai seniai jaunystė. Turėjo jį namie ir neklauskit. Aš nemanau, kad ir jo reikia klausti, kodėl ir, blėt, kam. Bet, žodžiu, jį vieną kartą įkando tas jo komodo, įkando tą komodo gyvatę su kuojam. Jį įkando ir po to 4 dienas vaikščio paskui jį. Ir jis galvodavo, jinai tikriausiai gailisi kažką padarė, kad įkando savo šeimininką ir vaikšto, nu, tarsi atsiprašyti. Bet pa to perskaitė internete, kad jie įkasdami nepaleidžia kažkokį dar skystį, kuris nu mažus, kažkius gyvūnėlius, kurie įkastų, nužudo po biškį, jie tiesiog vaikštų palėjos, laukia, kol jie numirs, nukris, kad praryti. Nu, šiandien jūs sužinojot kažką, viskas, podcastas vienuoti mus, aš pas pasijūkėm, galima baigti, ne? Bet ne, dar tęsime, kaip pastatus, mes dar praeitį, mes dar nedėjome iki ateities pastatų, o ten, žinokit, gerai, levituojančios kolbos, kaip laukiu, gerai, tai va, aukštį ar dar kažkur, bet kažkada atsirado dėlesnių, kažkur antikiniai graikiai tikriausiai, ne, aišku, tik ten anksčiau jo, bet kad gražiai kažkur ten, ne, pradėjo statyti dėlesnius pastatus ir kaip ir viskas. Nu, bet ne, per didelius nedarė, nes lifto nebuvo, ne? Ir iki šiol mes turim tas chruščiovkis, blėt, 5 aukščių, kur nėra lifto. O chruščiovkis gyvena seneliai, blėt, vat. Kažką nedagalvojo tas chruščiovas, ne? Kažką nedamastė. Dabar iš išorės kai kas liftus daro. Arba ta Rusijų tradicija padaryti ahujieną balkoną. Kur mes turim žiaurį chujavą namą, bet mūsų balkonas atrodys taip, tarsi čia dvaras kažkoks. Šiaip balkonų kultas. Atskleisiu jums paslaptį, rusai perka būtų su balkonu tik tam, kad laikyti ant dviratį. Dviratį, slidės, konservuotus dalykus ir vaiką, jeigu jis kažką blogo padarė. Viskas, čia vienyti. Nu ir kad vyras rūkytų. At, tradicijos. Balkonas tik tam. Tai va, jo, atsirado daugia aukščiai, gal teisingiau bus sakyti, ne, daugia aukščiai atsirado ir atsirado liftas tuo pačiu. Ir, nu, vat, tokios statybos, tokie pastatai, ne, apie statybas ir pastatus, ne, gerai, jeigu mes apie statybas dar kalbam, pakalbam ir apie materialus. Kol nedainam iki, kol kas neliečiam ateities namus. Daisin. Aš labai atsiprašau. Už ką, blėt. Gerai. Tai va.
Statybo medžiagos, ne? Tai pradžiai, nu, molis, sniegas, medis, viskas, kas duota gamtos. Mes neįsipisinėdavom, mes kurdavom iš to, kas yra duota. Kai mes gavom tą, kol neatsirado kažkur ten savotiškam renesansė, tam pirmykščiam renesansė žmonės, kurie nusprendė, mes norim įsipisinėti, aš noriu lango, pro kurį galiu matyti. Tai mes tau nupiešim va, mūsų urvę langą. Ne, aš noriu tą, pro kurį aš galiu matyti. Tai mes kiekvieną dieną ten nupiešim už lango skirtingai judančių gyvūną. Ne, man reikia tikro lango. Ir prasidėjo. Aišku, pradžiai naudojo šitus polietileninius maišus, nes stiklo dar nebuvo išrastų. Aš dabar atsimenu tos žmonės, kurie rašė, kas čia per chuinės tušneki. Taip, aš tikrai galvoju, kad plastikiniai maišai atsirado prieš stiklą. Taip. Ir jeigu čia netikėt šitų faktų, yra tas pats, kad tikėt, kad žemė apvali yra, blėt. Kokio reikia debilo būtų? Kad jinai sukasi. Trys vežliai jie laiko. Ne, trys drambliai ant vieno vežlio. O prieš tai Atlantas laikė žemę. Keičiasi jie. Tai va. Medžiai, po to atsirado va šitie mišiniai. Pradėjo maišyti su šienu molį, supratom, geriau laiko, geresnė konstrukcija. Po to ten, kai kuriuose šalyse ten ir šūdą naudodavo kaip sulipdama elementą ir, žodžiu, augdavo, nežinau, tikrai išsisėmė kažkokią praeitysą, ne? Neįdomu, kad ten. Įdomu, aišku, faktas, pirmų durų. Pirmos durys, aišku, nu, atsimenant Jėzaus namus, ten tas akmuo, ne, kuris užsilinkė, ir ryte tau reikia rėkti, kad jį atlenktų, nes, nu, jis sunkus. O štai nepučia namė. Jo, tai va tokie. Bet po to, įdomu, kaip įvacionavo durys. Ar buvo taip, kad pradžioje pirmos durys buvo ten, nu, visiškai neiškios formos. Nepatinai, jie pagalvojo, kad va, nu, tikriausiai jie darė pagal žmogų va tokį. Va, žmogaus silueto įeik į jį, tiesiog lygiai tau padaryta, pagal kiekvieną žmogų ir jeigu ten netitinki silueto, čia ne tavo namai, čia kad girtas galėtų praeitį surasti. Gerai, aš matau, kad kavos laikas. Darom kavytis per traukėlę. Jeigu irgi gerit kavą, tai atsigerkim kartu su manim, jeigu negerit, atsigerkit vandens. Jeigu neturit vandens namė, tai sėkmės išgyvenant artėjančius 2 savaites. Gerai, skanu. Nu, pirkau skanę kavą. Bibi žino vėlgi, aš ant tiek daunosi su kavoj, kad, nu, nežinau, ar jinai yra tikrai gera. Ar ten, nežinau, norokos patrumpintas, bet man skanu. Tai va. Dabar ties pastatai, dabar žiūrint pro langą bandysiu. Atsiranda daugiau langų, žmonės nori daugiau šviesos. Atsiranda loptų, 2 aukščių. Žiūrėkit, mes turėjom 2 aukščių būtus, namus, dabar mes turim 2 aukščius būtus. Jeigu žiūrėtų šitą tendenciją, ar tiesa, kad ateity žmonės visi norės turėti daugiau aukštį būtą? Kur, nu, tipo, kur ne 2 aukštį pas tave, o kur ten tu gyveni 5 aukštų būte, kur pirmam aukšte pas tave išimas iš namų, tiesiog ten, nežinau, garderobas, antram aukšte pas tave tulikas vone, trečiam megamasis, ketvirtam darbo kabinetas, 5 aukšte vaiko kambarys. Chuinia kažkokia, ne? Ne taip bus. Ne taip bus, gerai. Tai va, dabar ty, kaip irgi, mes jau šūdų naujų neišspausi, nieko naujo neatsiranda. Nieko naujo neatsiranda. Mes jau turim pastatus. Mes turim pastatytus pastatus ir ir viskas. Nepatobulinasi. Viskas, kas dabar tobulinasi vidui. Vidui. Tai, nu, mes jau dažom, mes jau kažkaip apdirbam, mes jau kažką sugalvojam arba kažką nedabaigiam.
Bet kaip jums pasakyti čia, kad huina kažkokia, ne, su dabartim. Nu, nieko naujo nėra, viskas. Mes turim pastatus, jie atlieka savo funkciją, niekam neįdomu, bet vat ateity, pagaliau atėjom link ateities. Mes nukeliavome ateity. Ateity, gerai, atsimenant senas knygas, tas, kur sovietų mokslininkai įsivaizduodavo ateitį, kaip jinai atrodys. Ir kas su ja bus. Kažkaip viskas skraidančio įsivaizduodo. Viską įsivaizduodo skraidančio. Ta prasme, pagal jų teoriją, aš dabar levituočiau šiuo metu, darydama šitą podcastą. Aš jau galėčiau levituoti, jau ant tiek mes būtume išsivystę, bet nichoje, ne. Ne, mes sėdėm namuose dabar dėl Voldemorto. Vat taip. Tai va, ateity aš irgi įsivaizduoju, kad namai kažkodėl bus daug neoninių dalykų. Neonai, man asmeniškai, neoniniai dalykai yra wow. Aš norėčiau namo neoninių dalykų, jeigu kažkas turi neoninių dalykų, kurių jam nereikia, aš mielai jos priglausiu. Su dideliu malonumu. Tiesiog neonai yra zaibys. Ir ateity mes įsivaizduojam daugeliuose filmuose, viskas neonuose, taip. Ir tai yra labai cool. Aišku, kai bus per daug neonai, tu jau žiūrėsi kaip plėt neonai. Jau per daug tų neoninių, bet neonai yra tikrai kažko tokio. Tai va, ir viskas neonuose ir formuose, ne, mes pripratė, kad ateitys, jinai yra arba labai aštrių formų, arba, nu, labai suminkšnata savo planetą. Tai namus aš įsivaizduoju va tokį tiesiog skraidantį ratą, kur tu grįžti namo po darbo. Prieini prie tokio, vat, nežinau, taksofoniuko vieną, įvedė PIN kodą, nusileidžia tavo tą sferą, tu žinyji ir jinai pasikėlė vėl ir jinai levituoja viršui. Levituoja viršui, apačioj gali savo mašiną skraidyti. Būtų, žinot, kas būtų žiauriai kinga, jeigu mūsų namai jau skraidys, bet mašinos ne. Mašinos iki šiol bus, tipo, nu, ne, mes neskraidom, mes. Kažkokia huinė, kažkodėl neveikiant man, viskas jau skraidavo, žiūrėk, Petriukas jau blėk link mėnulio varo, jau žiūrėk, ar kleisvo praskrydo ką tik. Bet su mašinom kažkaip neveikia ta mūsų sistema, kažkas ne to. Aišku, tikriausiai mes nedagyvensim, visi, kas žiūri šitą podcastą, mes nedagyvensim iki skraidančių mašinų. Net jeigu mes dagyvensim iki taisyklingo būdų užšaldyti žmogų, ne faktas, kad mes dagyvensim iki skraidančių mašinų. Ne, blėt, vėlgi užšaldymas žmogaus. Tokia huinė yra. Žmonės moka nesąmingus pinigus, kad jos užšaldytų, kai jo arti mirties yra. Ir kad sulaukt, kad ateityje atsiras technologija, kuri padės atšaldyti žmogų. Ta prasme, jis mirš. Jūs suprantat, kad kaip tai atrodės ateity, jie suras technologiją, atšaldys, o jis mirės, blėt. Vat taip bus viskas. Nu, ta prasme, kame yra esmė, kad jie nežino, kaip atšaldyti. Nu, ta prasme, žmogus miršta, na, tu užšaldai vis, jam pizda. Viskam yra pizda. Nu, tipo, jo organizmų yra pizda. Jie tikisi, kad ateity bus kažkokį sistemą, kuri padės jam dabar atgaminti tavo smegenis, atgaminti tavo nervinį sistemą, visus tavo organus, kuriem jau seniai ropa ir tu gyvensi toliau. Ir jie moka už tai pinigus. Nes ale ateity. Kas dar įdomus, tu gitai, kai tave užšaldo ir tu užmėgi, čia kaip sapnas, ne? Mes sapnas gyvo, va taip praeina. Tai įsivaizduokit, va, tam būt to žmogum. Tai užšaldo ir tu va taip, va, už minutės toksai, opa, 2023, taip greit, aš tiek mokėjau, blėt, jūs jau už dviejų metų jau turite technologiją. Chuinė. Ei. Ne tame faktas, kad jos norėjo šaldyti, kai bus technologija, kad nepaisant to, kad reikia technologijos, kurie atšaldys ir paliks jos gyvus,
Reikia technologijos, kuri išgydys jos, kuri pradės jam gyvybę. Nes užsišaldo žmonės, kurie turi kažkokių ligų, ar kurie tiesiog nori kažkaip ilgiau gyventi, suprantat? Visi nori ilgiau gyventi. Kodėl? Nu jo, šiaip yra logikos. Dėl malonumų, bet įsivaizduokit žmonės, kurie kankinasi ir nori daugiau gyventi. Nes jiem kankinimas jis ir yra gyvenimas. Čia prie Jason Statham citatų pridėkit. Gerai, paskutinis gurkšnis kavos ir tęsim ateities pastatus. Ateities statybos kaip vyks. Aš kažkodėl negalvoju, kad reikės statybininkų. Man kažkaip atrodo, kad kaip filmuose viskas, nu, savaip susidėlios. Kol tu užsakai savo pastatą, sakai, man va čia reikia ir iškart iš visų pusių tie, blė, dalys taip susidu, viskas tavo sfera pasiruošus. Nes, bet vis tiek apačioj tuo metu turės stovėti šeši statybininkai rūkyti ir sakyti, blėt, seni, ne taip šit, seni, nachu, čia daugiau, į dešinę šit, į kairiau, žinot, tie, kur patarė. Nes, nu, jiegi liks be darbo, jeigu pastatysis, jie liks be darbo ir jiem, bet jiem reikės, nu, išnaudoti tą, ką jie moka geriausiai daryti. Jugi darbas yra dabar toks, kur vienas kažką daro, visi kiti komentuoja, kaip reikia daryti rūko. Tai aš manau, statybinko profesija išliks vat tokiam būdė, kur jie tiesiog stovės prie statomo robotų, statomo objektų ir sakys, blėt, tie robotai. Kuro, blėt, nei smegenų, blėt, nei kažko, blėt, nikuojai nesupranta. Įsivaizduokit, sukurs robotą statybinką ir jis pizdins iš darbo materialų medžiagas visą. Mes sukūrėm pagal tikrą statybinką šitą robotą. Jis daro taip, kaip ir tikri statybininkai pasielgtų šitą situaciją. Ir naktim benzo prisigiria, blėt, benzo, jisai bis. Nuvaro namo, mūša šavo žmoną. Jau kažkada minėjau šitą teoriją. Tai va, ateity turėtų statyti jau, nu, robotai. Prantat, nu, gal liks žmogus atsakingas už tos robotus, bet... Bet jau čia metas. Gerai, gal biškį apie dabartį reikia dabar. Pasvajome kvepaitį, ateitys, jo, nilonienė, viskas skraidys, bus tokie namai. Bus gal, ką aš darbu, atgalvoju, plazminės duris. Kur duris kažkokias, nu, skyščio, kur tu praeini pro jos, ne, o kažkas svetimas negali praeiti, va taip bus. Škodėl įsivaizduoju, ateities namus permatomos visiškai. Viskas permatava. Sienos į tuliką permatomas, pats tulikas permatomas, tavo drabužį permatomas, viskas, ta prasme, tu vaikšti ir ant tiek skaidrus yra stiklas, kad net stiklo nesimato to sujungimo. O dar tas, jo, bet apie dabar tai reikia biškiai, ne, vis dėlto mes dabar gyvenam, šiaip pas to visakau gyvenk dabar, atsikelk, paklauk savęs, ar tu nori, blėt, šiandien gyvent nakui, ar tu nori mirti. Va, ne, išsikrauna dabar čia, viskas išsikrauna, vat, blėt, gyvenam technologijų laikų visur. Tiek stresų daug, ir tas atsikrauna, ir tas išsikrauna, ir viską pakrauktų, ir ta, ir tiek, ir tu. Gerai, tai žodžiu, kaip sakoma, dabartį, ką mes turim dabartį su statybom? Statybos dabartį Lietuvoje. Nu, bybė žino, sprantat, Lazdynuose pas tėvus pradėjo stadioną statyti. Sugriovė seną, nes, nu, nežinau, blėt, priežasties, nebuvo jis ten stipriai avarinis kažkoks, nu, iš išorės biškį trupėjo, bet, staty, savietmečius gi statė, ten betonavo taip, kad daug dėvė, blėt, ten dar normaliai darė. Prantat. Jo, bet sugriovė jį, pradėjo statyti viskas, nu, klasika, klasika. Turim dar vieną stadioną, kaip prie Akropolio, žodžiu, vat tokį dabar baseiną ir... O yra dalykų, kurios stato, nu, žiauriai greit. Prasme, žiauriai. Pavyzdžiui, Vilniaus gatvė, kiek taisė. Jo, tavo matė. Na, aišku, nesuprantu aš visų niuansų. Gal ten tikrai reikėjo pizdės, kiek taisyti. Bet kiek aš nepraeidavau, ten dybdavo brigadą iš 5 žmonių ant visos gatvės.
Ir vėlgi, aš nesuprantu tikriausiai niuansų, bet, na, nu, ar nelogiškai būtų išsiųsti ten, ble, 100 žmonių ir patvarkyti viską per 2 mėnesius, o nedaryti tai beveik metus. Gal ir ne, gal pigiau tai, gal kažkur, gal geriau pinigai valosi tokiu būdu. Kodėl statybos susiję su pinigų valymu tai dažniausiai? Kodėl čia vat, geriausias būdas valyti? Čia vat, kaip kunigai yra pedofilai, statybos kažkodėl yra pinigų valymas. Nejaugi ten vat, taip lengva taip, parašyti, kad tu nuperki kondicionierių už... už 300 tūkstančių eurų, o nupirkti jį už 300 eurų. Toks, oi, ten taškelį netam padėjo, bet ačiū už pinigus. Čia kaip tik liks man 2099 700 eurų, aš kaip tik planavau savo sodą statyti, namukas sode, ir ten aš irgi visus apipysiu. Nu, vat tokia sistema, ne? Per statybas mes kažkodėl apipysim. Per kažko sukūrimą mes žmonės apipysim. No idea how it works, kaip sakoma. Jo, tai dabar tie statybos kažkokios mano tokios. Ha. Aišku, visi tikriausiai žinom YouTube video, kur... Vat čia yra ateitis, kai žmonės iš visokių džiunglių ir šiaip trečio lygio šalių, ar kaip jie ten, trečios šalies šalių, nu žodžiu... More poorer countries, nu, mažiau uždirbančių šalių, gavo telefonus, kameras ir prieigą prie interneto. Ir jie turi laiko, ir jie turi sugebėjimą, jie turi daug įgūdžių visokių įdomių. Ir jie pradeda kelti į YouTube, tai čia ir pizdės. Kai ten visokie indai pastato, ten per 2 dienas išmolė kažkur žemėje, blėt, kažkokį vos ne hotelį, ten... Nu, žinot, tos video, ne, kur visi mes atsidūrėm šitose videose. Aš šiandien žiūrėjau, aš vakar užmėgau ant video... Kaip žmogus restauravo Zipo žiebtuvėlį restauravo seną. Na, tiesiog žiūri. O įdomu, bet naktį tai dar daugiau įdomu. Šiandien ryte aš aišku įjungiau, galvoju, blėt, na, ko aš tai žiūriu, išjungiau. Bet aš Soliarisą žiūriu dabar Tarkovskį. Čia šiaip pasidalino. Jum. Tai va, dabar vat ten tai stato žmonės, ten tai stato senom technologijom, iš nieko, molės, rankos, let's go, medžiai ten dar kažką, ten jau pastato, o pas mus kažkaip, ne, pas mus irgi, nemeluojant, yra dalykų, kur aš pravažiuoju ir pamatau, kad, nu, pavyzdžiui, prie Gariūnų, McDonald'ą pastatė per 2 dienas, man atrodo. Toks įspūdis, kad jie pasirašė su Lego sutartį, ir Lego sukūrė jam dalis to McDonald'o standartinio, kur jie gali atvežti, sudėti ir viskas. Jukingiausia, tik jeigu atveža iš statybininkas, tai blėt, aš mašiną sudėjau netyčia. Ir instrukcija taip apverčia. Palėt. Kažką ne tą sudėjo, įsivaizduokite šitą. Beje, vakar naktį aš rimtai galvoju apie Lego. Aš noriu Lego, blėt. Užsakysiu Lego. Tai viskas, aš užsakysiu Lego. Jau dabar, ne dabar. Aš iš to pagalvosiu. Man 28 metai, bet aš noriu Lego, blėt. Aš noriu tai, ko aš neturėjau savo vaikystai. Man, gerai, čia žoskai priskambės, dėl ko aš norėjau eiti bendrausiu su savo pusės ir pusbroliais. Nes ten buvo Lego. Gerai, nesiginčiusiu. Ne, jie man faina buvo su jais žaist, bet... Kai aš galvoju, kai mano galvoje atsėdavo mintys, kad jie turi visą kiberą Lego, aš sakydavau, kada ten gal gimtainis koks, kada ten gal kažką pasveikinti reikės eit, gal jie pas mus ateis, gal paimkit netyčia tą kiberą Lego, nežinau. Tiesiog girdėjau, kad Lego labai apsimoka panešiot kartais iš vienos vietos į kitą, nu. Detalės ilgiau užsilaikys tada. Lego vairo statybos. Jo. Spaus like, jeigu mėgsti statyti iš Lego. Jo, aš galvoju apie puzdės arba Lego, po to pagalvoju, kad puzdės, nu, nichoja nelavino fantazijos. Puzdės yra time killer, zaibys time killer. Nesakau, kad, nu, čia yra blogai, geras time killer, bet Lego... Let it go, blėt, let it fucking... Gerai. Jeigu turit neoninių ženklų,
ir nereikalingo Lego, keičiu į kepsus. Viskas. Kepsai. Ble, šiaip ne, nekeičiu į kepsų. Nes dabar bus postapokalipsė ir kepsai bus valiuta. Mark my words, ble, matysit. Ir aš pato ateisiu su savo 400 pokemono kepsų ir sakysiu. A? Kur mašina kainuos vieną kepsą? Pamatysit. Gerai. Ne, būtų labai durno turėti tokią valiutą. Įsivaizduokit, vat netyčia, vat dabar, bam, Lietuvoj valiuta, oficialiai valiuta kepsai. Kaip lėtai vyko, bet... Aš šitą reikia užrašyti. Bet... Aš dabar užrašysiu su jūsų... Nu, padarykit atsigirimo vandens ceremoniją dabar. Aš noriu išplėsti šitą idėją, tikrai. Yra daug idėjų, kur... Aš tęsiu su jumis bendrauti, yra daug idėjų, kurias reikėtų užrašyti. Bet oficialiai valiutą Lietuvoje iškepsiu. Tavoje kepsai. Yra įdomus dalykas, kurį kažkaip galima išplėsti. Kažkaip galima kažką gero įdomaus iš to padaryti. Ir aš tai padarysiu. Darbo partija. Statybų partija. Tai tiek. Ne, šiandien trumpesnis būtų paskastas, jeigu ką aš taip manau. Jo. Tai va, dabar tie statybos, vat tokios jis yra. Statybos, statybinkai, namai, namai. Kaip podcastą dabar vadin? Statybos namai? Ar statybos? Statybos pastatai? Kaip dabar? Statybos ir pastatai, jo. Kas nupirštėm logotipą. Tai va, tokie vat statybos, tokie jau pastatai. Jo, iš tikrųjų, aš manau, kad užteks šitos temos, reikia pabaiga, reikia biškį randomą, klasiškai. Klasiškai randomą, čia turiu Vinipuką. Nežinau, kaip jūs lietuviškai vadinat, bet čia yra Vinipuk ir nieko nežinau. Gerai, Einšteino citata. Galvoju, pamiršiu, šiaip kažkas man atsiuntė į Instagramą. Bet žiūrėkit, supraskit tokią dalyką, kad aš Einšteino citatų YouTube ieškau. Man kažkas atnešė... Va, matot, kaip vyrai multitaskina? Aš ba tą darau frazės, va, davai frazės universitetas. Tai atsinti kažkas mano Instagramą Einšteino citatą, prašė, jeigu pritrūks, bet... Nu, tokia problemyta, kad aš su šito telefonu filmuoju ir... Gerai, galiu per kompą eiti, negaliu. Gerai, tai per šiandien TV3 su mumis dalinosi Einšteino citatom ir jis mums sako, kad išsilavinimas yra tai, kas lieka, kai pamiršti viską, ko keisim, mes, man atrodo, šitą jau kalbėjom. Jo, ble, bet čia aš sutiksiu, dėl to neskaitysiu šitą, bet labai gražiai citatą. Kai tyrinėjau savo sugebėjimą mąstyti, prieinu prie išvados, kad vaizduotės ir fantazijos dovana reiškia man daugiau negu sugebėjimą abstrakčiai mąstyti. Gerai. O šitą gerą. Kad taptum neprikaištingų avių bandos narių, turi pirmą būti avys. Sprint. Nori būti geriausių avių. Turi būti avių. Ne, nesutinku, Einšteinai. Nori būti avių bandos narių, turi būti vilkas. Iš Wall Street'o. Nes vilkas valdo avių. Vilkas. Dėl ko yra žaidimas vilkai į avių? Ne, Einšteinai. Ne. Ne, aš žinau, kad jis čia norėjo... Kad jis norėjo čia... Nu, čiagi avys, čiagi sako apie blogą žmogą, ne, jeigu nori būti lochų, tipo, jeigu nori būti geriausias tarp lochų, turi būti lochų, ne, vat, kai jis norėjo pasakyti. Ne, Einšteinai, ne. Tai va, tokie dalykėliai, nenoriu iš karto eiti prie rubrikos Black Book, blėt, Black Cock, Two Girls, One Book, sviestas, blėt, akcija sviestui. Reikia nupirkti, žinot, jums, man jau ateina, man jau 28, man jau ateina akcija sviestui, reikės paimti. Ken vienas procentas, čiagi kaip duonuoja, čiagi kaip duona, ne, kur, na, kur man to reikia, bet, nu, akcija. Jo, atsiminau.
Jo, papasakosiu jums savo pirmą, vieną iš pirmo bairio stand-up'e. Nežinau, ar aš jį kažkur pasakoju ar ne, bet... jūs buvot kada nors pas prostitutę, kai ten yra happy hour? Ne taip, kad dvi už vienos kaina, arba ten dar blowjobas nemokamai, tiesiog už tą pačią kainą tu gauni ne tik prostitutę, bet kambario kampe stovi kažkoks čiuvas ir melancholiškai dročinu savo ten susidė toksai. Ir tu galvoji, na, hui tau to reikia. Kažkoks čiuvas, kampe dar būdas turbos, kol aš su prostitutė, o pato galvoji, bet juk akcija, reikia imti. Jie, yeah. Tokia vat akcija, jo, naudojasi manęs akcijom. Gerai, man labai džiugu, kad aš sugebėjau tai rašyti. Gerai gavosi viskas. Aš savo kritiką, aš supratau per filmuojant filmą ir dar kokius dalykus. Aš labai savai kritiškas, aš su to dabar kovosiu. Ahuienas podcastas, like, subscribe, visi kas nežiūri, dalbajoba automatiškai. Jo, Ir tai va, ačiū visiems, kas rašo, kas komentuoja, visiems, kas pasilgsta. Nebus labai dažnai dabar. Aš supratau ką, kad aišku, kai darau dažnai, vyškiai geriau užsirutuliuoja, bet bus dabar etapais. Bus momentas, kai aš ten vos ne kiekvieną dieną jums jos huojeriausiu, bus momentas, kai jūs gausit 2 per mėnesį. Gali būt taip. Nu gerai, 2 per mėnesį mažokai, bet bus taip. Nes atsirado kitų dalykų, kuriem aš dabar prijaučiu, per kurios aš noriu kažką išreikšti. Savo mintį, supratai. Yra taip, reikia išsišnekėti. Yra dalykų, kurių laukia mūsų. Yra dar projektų, kurie išeis, kurie man įdomus, kuriais aš tikiu. Dėl to jiem reikia skirti laiko, podcastas lygs, podcastas lyst. Ir jo dar laukia patobulėjimai kokie. Tai, kurios aš jums žadėjau nuo 5 kažkokio epizodo. Jie dar procese ir jie bus. Pamatysit. Bus ahuienai. Ten bus. Wow. Nežinau, aišku, kaip gausis. Na, žodžiu, čia jau ne jūsų problemas. Kas dar? Jeigu yra noro, parašykit. Galim padaryti questions answers, kas lėčia filmą tyla. Laivo, aišku. Laivo. Nes šiaip įdomu ištirti live režimą man. Biški. Su webcamu, nes, nu, turiu dar vieną idėją vienam laivui, tai galim padaryti tai. Ir, nu, visi tik dalykai nesidalinsiu. Nesidalinsiu, tiesiog matysit jo. Žiūrėkit filmą, kas nežiūrėjo, jau galima, jau jis išėjo. Oficialiai gali žiūrėti dabar. Kas prieš tai žiūrėjo, tai neoficialiai žiūrėjo, nelegaliai, bet dabar jau gali žiūrėti. Ir kadangi pakalbėjom apie nelegalumą, kaip gerai. Lietuvos Respublikas, baudžiamasis kodeksas, 94 metų, rubrika, kur mes skaitam kažkokį seną įstatymą ir bandom jį paneigti. Ir priminsiu, kad čia yra bairės, aš nenoriu į kalėjimą, čia yra bairė, atsiprašau labai, čia yra bairės, aš nenoriu į kalėjimą ir mes čia jokio būdu darom. Arba ne. Gerai. Neteisėtas, 232 straipsnis, Bibi, žino, kokio skiriaus. Neteisėtai stipriai veikiančių ar nuodingų medžiagų gaminimas arba realizavimas. Neteisėtas stipriai veikiančių ar nuodingų medžiagų gaminimas, įgyjimas, laikimas arba realizavimas, taip pat nustatytų joms gaminti, laikyti, išduoti, apskaityti ar gabenti taisyklių pažeidimas. Baudžiamas laisvės atėmimu iki 3 metų arba pataisos darbais iki 2 metų arba bauda. Tai kokio bibio mes turim, blėt, tokių dalykų kaip alkoholis, gamyklų ir parduotuvių. A, pagalvokit apie tai. Laisvojo laiku, nes nenoriu net paveikti šitą dalyko, čia yra chuinė, tikrai. Kam gamint nuodingas medžiagas? Blėt, kam gamint nuodingas medžiagas? Kas gamino tas prieš vabalus ar dar kažką... Let's face to act, reikia uždaryti, aš tik ją dabar žiūriu. Tai, ką mes gaminam, nesuprantu. Kam gamint naudingas medžiagas? Davai gamint naudingas medžiagas. Davai gamint malonės medžiagas, nežinau, medžiagas, kurios tiršiai padena, ne, kai... Ne, kažkokia. Alkoholis, jo, va. Nuodinga medžiaga. Gaminam. Laikam. Parduodam, perkam, jo.
Kur mūsų 3 metai visų, a? Visų nepasakyti. Kad, žiūrėkit, įsivaizduokit, jo, tada, pavyzdžiui, nusprendžia visus nuteis. Nuteisė visą mūsų šalį, visą. Visi buvom prisilietę prie alkoholio, gerai? Na, visi. Nuteisė visą šalį, ką jie padarys? Kinų sieną aplink mūsų namus pastatysim, aplink mūsų šalį 3 metam. Viskas, visi nubausti, visi sėdėm dabar 3 metus. Ir to pačiu visi kalėjim. Gerai, apie kalėjimą kitą kartą. Taip ir pabaigsim, čia Burning Match podcast. Ačiū visiems, kas žiūrėjo, ačiū visiems, kas komentuoja, kas žiūri, kas laukia. Pasilgstu aš jūsų. Buvo pauzė, nes, nu, negalėjau. Žinot, nėra taip, kad aš reikia užrašyti ir atsisėdau užrašiau. Šiandien irgi reikėjo užrašyti, bet... Oi, prieš tai irgi reikėjo užrašyti, bet nepavyko, ne. Čia reikia būti tam tikram vaibė. Nėra lengvai gaunamas. Nėra lengvai gaunamas ir aš dabar ir kitose vaibose būnu. Tai va taip. Tai ačiū visiems. Varau aš pailsėt porą dienų. Nu kaip? Varau. Tiesiog ilsėti. Vat dabar aš jungsiu ir pradėsiu iš karto ilsėtis jau porą dienų. Nes ateina Velykos jo. Jeigu kontaktuojat su kitam žmonėm, nevarykit pas šeimą. Jeigu nekontaktuojat, varykit pas jos būtinai. Nu, jeigu jie irgi nekontaktuoja, jeigu mes neplėsim visokių Voldemortų. Bet anyway, paskambinkit, apkabinkit, nebent per skambutį savo artimuosius. Gerai, praleiskit laiką. Čia Burning Match podcast. Kur logotipą ieškau. Ir ačiū visiems, kas žodžiu, myliu jūs visus, ačiū, žiūrėkit video, klausykit gabalo, Patreonas liūdė. Ten kažkaip man išgyventi reikės, ką jūs galvojat. Taip, su, respekt, ačiū, liubov. Kodėlgi ne? Ne, aš nenoriu pabaigti ant tokios. Čia atrodo, tarsi aš, blėt, eisiu nusižudyti dabar. Ir aš negaliu išjungti jos, svarbiausiai įsivaizduoju. Ai, ne, čia taip netrodo. Hostinger, man reklamuoja, blėt, Paul Dembik. Eik, nahu, ir tu ten. Ir užlaužė man, įsivaizduojat? Užlaužė man visą internetą. Hostingerio baneris. Vot toks gyvenimas. Vot atsiprašau už tokią pabaigą, bet... Va, kas čia bebūtų, visą gerą. Hosting ir chuinė beje, čia nebuvo reklamą.